Sveiki, mylėjai, įsijungę šitą kanalą. Aš esu Liudas Dapkus, o šiandien mūsų studijos svečias yra Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto dekanas, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas. Sveiki. Sveiki. Kai žmonės žiūrės šitą mūsų pokalbį, būsite jau Ukrainoje. Kelintas tai yra vizitas ir apskritai, ko jūs ten važiuojate? Žiūrint, kaip skaičiuosi, iki šito plataus masto karo, tai aš ko gero nesuskaičiuočiau, kiek kartų buvęs, bet... Dabar jau po 2022 metų vasario 24, tai čia yra antras nuvažiavimas. Jis yra sąmoningas, aš tikiuosi, jis taps tradicija. Aišku, tai nėra mano pagrindinis užsiėmimas, bet mes jau tokį tikslą savo užsibrėžėm su bendraminčiais, ne vien tik tai iš Teisės fakulteto ir Vytauto didžiojo universiteto, bet su bendraminčiais, su kuriais man teko susipažinti pačiam Charkove, beje, praėjusią kartą, lietuviais. Tai... kad kartą per semestrą, jeigu taip galima pasakyti, paimam vieną kitą pikapą ir nuvežam mūsų pažįstamiem, kurie tenai kaunasi, iš tiesų tie patys teisininkai, Charkovo garnizonui, pavyzdžiui, vadovauja teisės profesorius, jis dar tokį laipsnį įdomų turi, brigados justicijos generolas. Tai iš tiesų vadovauja visam garnizonui generolas Marcelis, tai vat generolo Marcelio kariams nuvežti vieną kitą pikapą, tai čia jau antroji akcija. Jeigu pirmą kartą pabandėm vieną nuvežėm, tai dabar jau turim du, galbūt tikiuosi dar trečią kartą jau gal ir trys turėsim, bet tai jau matyt bus tik tai kitais metais, kitų metų pirmoje pusėje. Tai pirmiausia tikslas yra tas. Na, antras dalykas, aš manau, yra labai svarbu parodyti, kad, aš suprantu, kad tai yra labai sunku, bet parodyti, kad karas neturi trukdyti, kiek tai įmanoma, įprastinio, pavyzdžiui, akademinio gyvenimo, tai aš praėjusį kartą ten skaičiau viešasias paskaitas, susitikau su kolegomis ir dabar. Ir aš jaučiu tiesiog tokį poreikį, nes iš tiesų nelabai daug kas ten išdrįsta nuvažiuoti, ypač į Charkovą. Man tai nesuprantama, kodėl, nieko ten labai ypatingai gal nevyksta, bet tiesiog tokiu būdu paremti jau grinai tuo, kad na, iki karo pas juos atvažiuodavo svečiai, būdavo įvairūs akademiniai mainai, tai tegul jie ir tęsiasi, neturėtų čia agresorius tam sutrukdyti. Taip, ir ką mes stebime na tos pusantrų metų ir ką jūs nuvykęs savo akimis kartais įtikinę, na, Rusija pusantrų metų pasaulį praktiškai įrodinėja, kad galima gyventi nepaisant nei žmogaus teisų normų universalių, nei visokių konvencijų, nei tarptautinių sutarčių, jungtinės tautos, Raudonasis kryžius, na, iš dalies ir kai kurios kitos institucijos, atrodo kaip, nu, tokios praėjusių geresnių laikų relikvijos, netgi gal ir Vakarų Afrikoje, pavyzdžiui, dar vienas, ne, perversmas Gabonas, ten kažkas pašūkavo, kažkas pasipikino, bet realiai tų huntų nieks net neketina bausti. Ir va taip atrodytų gal ir nelabai susiję tie įvykiai, bet apskritai, ką Rusija padarė ir ką jūs matote, na, visų pirma, teisinė aplinko, jums netrodo, kad yra pasaulio, kurį mes pažinojame pabaigos pradžia, vat, tos antvarkos prasme būtent. Aš galvoju, kad taip turėjo pasaulis atrodyti tiek pirmojo pasaulinio karo matyt metu, tiek antrojo pasaulinio karo metu, tai aš taip nesureikšminčiau vis dėlto. Galima sakyti, abudu kartus pasaulis tos išbandymus atlaikė, netgi, sakyčiau, pasistumėjo į priekį. Ne visais atvejais, galbūt po antrojo pasaulinio karo mes ten galim įvairiai mąstyti, bet kaip ten bebūtų, vėliau po šaltojo karo pabaigos, vis dėlto viskas sugrįžo į teisės vėžes. Tai aš tiesiog galvoju, na žinot, teisė ir įstatymai egzistuoja ir jos visada kas nors pažeidžia. Klausimas, kiek efektyviai mes turim poveikio priemonių, kad atkurti teisėtą būklę, tai tarptautiniai teisėj tas iš tiesų užtrunka ir nieko aš sakyčiau labai ypatingai naujo. 1933 metais, pavyzdžiui, Vokietijoje iškilo nacių valdžia. Tai truko 12 metų. Nu taip, jeigu taip skaičiuot visą Rusijos Putino laikotarpį, tai jis jau dabar yra ilgesnis, bet aš manau greičiau čia jo pabaigos pradžia vis dėlto artėja. Nes tiesiog kitos alternatyvos aš nelabai ir matyčiau. Tai jeigu mes duodam precedentą, aišku, tie procesai, galbūt Afrikoje pajautus, kad vakarų demokratinis pasaulis tarsi buksuoja,
atsiranda įvairūs perversmai ir taip toliau, bet aš galvoju, kad praėjus kokiam laikui susitvarkys. Afrikoje apskritai patys afrikiečiai yra linkę susitvarkyti ir mes ten žinom, kad ten yra įvairių organizacijų, kurios svarsto apie, pavyzdžiui, karinių intervencijų galimybę ir yra buvusių tokių. Bet čia kalba galbūt ne tiek apie Afriką, tai kalbant apie tai, kad jungtinės tautos atgyveno arba tarptautinės raudonasis kryžius, tai apie pastarai tai čia gal net ir nedirėtų taip kalbėti, nes na taip kartais jo veikla atrodo galbūt nepakankamai užjaučianti agresijos aukas, bet jie iš principo yra tokia nevyriausybinė visų pirma ir nešališka organizacija ir kaip jie teigia, tai vienas iš principų yra nerodyti kažkokios afiliacijos su kuria nors konfliktų šalimi. Bet kalbant apie jungtinės tautas, tai vėlgi, nieko čia labai ypatingai nauja. Tautų sąjunga kažkada buvo. Kas tai yra tautų sąjunga, jungtinės tautos ar bet kuri kita tarptautinė organizacija? Tai yra valstybių visuma. Tai jeigu ta valstybių visuma sugeba įgyvendinti tam tikrus principus, tai ir jungtinės tautos yra veiksmingos. Šiuo atveju yra kliučių saugumo taryba, nuolatinė narė Rusija, Kinija dar. Bet aš taip žiūrėdamas toliau į priekį, vieną puikiausiai suprantu, kad na, jeigu vakarai nesupras, kad šitas konfliktas iš tiesų gali nuvesti į pabaigos pradžią, tai aišku bus liūdnas pasiekimas. Bet jeigu supras, tai aš manau dar yra laiko susiimti ir viską padaryti, kad Ukraina tiesiog nugalėtų. Po to jau tie sprendimai dėl teisėtos padėties atkūrimo atsiras savaime. Leiskit patikslinti, palyginant su antrojo pasaulinio karo ir pirmojo šiek tiek pamokymis, kai buvo tam tikros blogio ašis, ar ne, tai dabar Putinas susitinka su Šiaurės Korejos lyderiu, ten Iranas šmežuoja, Kinija kaip ir suinteresuota, visgi pagal kokybę, tarkim, ten tą Vokietijos, ten Italijos, Japonijos, ten ir grėsmę, jūs lygintumėt dabartinę, va šitą besiformuojančią, ar čia visgi tokių loserių klubas, kuris tiesiog per nesusipratimą per daug ilgai funkcionuoja? Na, pagrindinė galbūt priežastis, kodėl galima pralaimėti, tai reikia neįvertinti priešininko. Tai, na, aš galvoju, kad tas galioja ne vien tik taip, pavyzdžiui, krepšinėje, bet ir tarptautiniai politikoje ir kare, tai vis dėlto nenuvertinčiau ir nevadinčiau loseriais šito klubo, autoritarų klubo, bet iš esmės tam tikra prasme istorija kartojasi, tai iš tiesų yra tam tikras civilizacinis konfliktas, akivaizdžiai, kad yra autoritariniai režimai, jų tikslas sunaikinti vakarų demokratinį pasaulį arba taip išklybinti, kad jis būtų visą laiką na, toksai silpnybės ir grėsmės būsenoje. Tai šią prasme aš matau tam tikrą pasikartojimą be abejo su antruoju pasauliniu karu, bet aišku, niekada istorija turbūt vienodai nesikartoja, tai to ir nereikėtų norėti. Tai, bet aš manau, kaip po antrojo pasaulinio karo vis dėlto dar toliau žvelgiant į perspektyvą po antrojo pasaulinio karo ir šiek tiek vėliau. Vakarų demokratinė perspektyva įrodė savo, kaip čia pasakius, gyvybingumą. Tai aš manau, kad tas pats turėtų logiškai atsitikti ir dabar, nes na, vis dėlto, ko gero, joks autoritarinis režimas, kuris grindžiamas tik tai baimė ir diktatu, potencialiai negali būti stipresnis už demokratiją, kur žmonės realiai, savanoriškai vienijasi tam tikrų vertybių pagrindų. Ir tada gali rasti geriausius sprendimus. O taip pat tas vertybės ir pakalbėkim, kur jos atveda demokratinės visuomenės, kurios tarsi pasiekia kažkokį tai nematomą, kol kas net mums patiems turbūt nesuvokiamą tašką, po kurio ta stiprybė gali tapti jos ir silpnybė. Ir aš, na, akivaizdu, sutinku, kad autoriteto arba įstatymų normų nepaisimas yra labai normalus būvis daliai visuomenės, bet dabar panašu, kad, na, ir pandemija, galbūt dar kažkokie reiksmai, kad tas latentinių maištininkų kiekis visuomenį tarsi, nu, arba suaktyvėjo, arba padidėjo. Na, vat, turbūt sekėt ir žiūrovai, galbūt girdėjot naujienas, kad Kapitolijaus šturmo autoriai Proud Boys ir kiti vaikinai gavo po 17 metų kalėjimo. Lietuva vis dar teisė Seimo riaušininkus, nors tas teismas turbūt neiš tolo nepanašus, galima apie tai irgi turbūt pakalbėti. Aš vat, norėčiau jūsų pasteirauti ir teisinė prasme, bet ir šiaip, vat, nu, tokia kultūrinė, kasgi nulėmė tą tokį, tų tokių linkusių, nu, spręsti reikalus savarankiškai žmonių kiekio padidėjimą ir mūsų teisinės sistemos pasirengimą, va, tokiam procesam. Nes taikoma, man atrodo,
taikos meto, net teisė, papročiai ir visa kita, kai tos taikos galbūt ir mažėja šiek tiek aplink. Aš didžią dalim, žinokit, su jumis sutikčiau. Aš manau, kad teisėsaugos institucijos, bent jau tos, kurios na, ne žvalgyba užsiema, ne kontržvalgyba, bet visų pirma teisiniais procesais, tai yra iki teisminiai tyrimai ir taip toliau. Iš tiesų, man toks įspūdis, kad jos nesuvokia, kad mes gyvenam pakitusiame pasaulyje. Tai ir tas jūsų pavyzdys yra labai, sakyčiau, iškalbingas, kada Jungtinės Amerikos valstijose iš tiesų yra pakankamai įspūdingas laisvės atėmimo laikotarpis yra skiriamas už antivalstybinę veiklą. Pas musgi, pasižiūrėkit, man, jeigu vadovautis tuo, kas yra oficialiai, tai aš sakau, aš nežinau, galbūt tikiuosi, bent jau žvalgyba, kontržvalgyba Lietuvoje dirba. Tai praktiškai mes neturime jokių nei antikonstitucinių, nei apskritai antivalstybinių organizacijų, ar taip tikrai gali būti. Ypač tokiamis sąlygomis, kai Lietuva faktiškai yra, nori, nenori, pafrontės, galima taip sakyti, šalis, šalia yra kariaujanti valstybė, paskelbusi, dar kartą kartoju, iš esmės civilizacinį karą prieš visus vakarus, tai yra ir prieš mus, nepripažįstanti mūsų teisės egzistuoti. Be abejo, pačiai pirmai progai pasitaikius, mielai norėtų sunaikinti, tik tai nebėra tų raumenų. Tai aš tikrai nemanau, kad čia nevyksta jokios ardomosios veiklos, kad nėra tų antivalstybinių organizacijų. Man atrodo, jis netgi pakankamai atvirai reiškiasi. Tai aš nežinau, jūs turbūt turėtų meni tie savarankiškai gyvenančiais asmenimis tą vadinamą suverenų judėjimą, arba gal aš netaip supratau, bet aš jų nevadinčiau savarankiškai gyvenančiais, bet tarkim propaguojančiais antivalstybinę ideologiją, kuri taip įtartinai sutampa su Rusijos interesais Lietuvoje. Tai galima čia visokių kitokių organizacijų paieškoti, kurios ideologiškai turi daug bendrumo, bet kartais net veikia ir atvirai. Tai iki šiol praktiškai turime ten vieną kaiminystės kažkokį fondą, kuris lyg ir pridarytas, bet iš esmės tikrai keista matyti, kad nėra ne vieno teisinio rimto proceso už antivalstybinę veiklą, tarsi jos net nebūtų. Tai aš siečiau su aktyvėjimą, be abejo, ir pandemijos metu matėsi šitos tendencijos dar iki plataus masto invazijos į Ukrainą pradžios, bet aš siečiau ne vien tik tai su kažkokiais vidiniais veiksniais, bet ir su išoriniais veiksniais. Ir aš manau, kad tai egzistuoja. Dabar, kodėl mūsų teisėsauga tokiomis taikos sąlygomis gyvena, na, čia keli galimi atsakymai, aš juos matyt abudu savo turėčiau. Vienas dalykas tai yra tiesiog nekompetencija, nes jeigu jums tektų galbūt susidurti su tyrėjais, kurie tyrė, pavyzdžiui, tarptautinius nusikaltimus Lietuvoje, arba tos pačius antivalstybinius nusikaltimus, jūs suprastumėte, kad iš tiesų žmonės negali suvokti, kas yra dezinformacija, kas yra ta dezinformacinė veikla, kodėl veikla nukreipta tiesiogiai prieš Ukrainą. Lietuvoje turėtų būti traktuojama kaip karo propaganda ir antikonstitucinė nukreipta ir prieš Lietuvos Respublikos konstitucinės santvarkos pagrindus. Tai kai nėra tokio suvokimo, nereikia norėti, kad čia kas nors išaiškintų, tai čia viena vertus. Bet antras dalykas, tai žino toksai, kaip čia pasakius, aš visada teisininkų atžvilgių, savo paties profesijos atstovų atžvilgių būdavo labai kritiškas, bet man būdavo pakankamai tai lengva, nes aš pats pradėjau nuo tarptautinės teisės. Na, iš principo yra kitokia teisės rytis. Tai teisininkai, didžioji dauguma, sakyčiau, jie tebe ugdomi, man atrodo, tokia moralinio neutralumo dvasia. O tai reiškia, kad, na, žinot, svarbiausia laikytis kažkokių įstatymų, bet nesikišti į politiką ir man toks įspūdis, kad iki šiol niekur nedingo tas naratyvas, kad teisininkas ir yra įstatymo tarnas ir net nesvarbu, kas tą įstatymą išleidžia, ar savo valdžia, ar jau okupacinė. Tai pasižiūrėkit, kiek čia pas mūsų teisininkų yra aktyvių dabar šitame, kaip čia pasakius, fronte, kad ir informacinėme. Tai tikrai, aš manau, kad šiaip visa teisinė erdvė yra totaliai pasyvi. Ir tai nėra atsitiktinai, tai aišku, jie nenori kištis tiesiog į tokias bylas, jiems čia yra politika, nors kartais kai kurie tarptautiniai nusikaltimai, net ir žodį politika turi, štai nusikaltimai žmoniškumai, kaip yra ir genocidas. Tai yra gyvendinant tam tikrą politinį tikslą, valstybinę politiką, sunaikinti tam tikrą grupę žmonių arba
apskritai masinės represijos gali būti valstybinė politika. Tai dėl to mes ir turim tokius apgailėtinus rezultatus, aš pripažįstu, kad jie yra totaliai apgailėtini, nes toks įspūdis, kad Lietuva yra, žinot, kaip kokia Šveicarija, čia viskas yra ramu, nuo Šveicarijoje niekada nebuvo ramu, jeigu taip žiūrėt. Aš tai iš tiesų norėjau, ta analogija man sukos irgi galvoju, kad mes, na, jūs paminėt nekompetenciją ir inertiškumą, aš taip apibendrinčiau. Tai tarsi gyventojam kažkur, mūsų kaimynai būtų Austrija ir Šveicarija, ne, ir taip, nu, reikia vis dėlto pralaukti ir viskas nueis. Ir aš galvoju, nu, kasgi turėtų, ar čia turi būti visgi politinės, nu, darbotvarkės, gal partijos turit pradėti sakyti, mes ateisim ir pradėsime teisininkus mokyti, bet tai kvailai turbūt skambėtų, ar ne? Ir turbūt tas pats visose šalyse yra, nu ką, dabar tu nori iš to žmogaus, kuris dėlioja papiriukus ir dėlios iki pensijos. Tu nori, kad jisai taptų patriotiškas arba sąmoningas, jisai pakeltų Paleckio bylą ir sakytų, palaukit, arba ten celofanų ir sakytų, šitas bičias negali rodyti svastikos teisime, arba ten negerbti teismo ir paskui, reiškia, kurti partiją ir tada tu tarsi korumpuoji visą visuomenę, ar ne, nesakydamas, na, va, čia teisingumas vyrauja, čia tas pabuvo kalėjime, dabar čia jau nebe kalėjime, tai ką mes patys turim juos sulaikyti, nu ne, tai neteisė, ta turbūt yra, ne, mes negalim imšauti ir pradėti tvarkytis savo kieme, o gal galim, aš nežinau, kur linkti. Ne, to tikrai neturėtų būti, to, kaip čia pasakius, civilizuota teisinė valstybė su tam tikrų valdžios monopoliu ir skiriasi jau nuo valstybės, kuri yra dezintegruojanti, jeigu taip galima būtų pasakyti, jeigu atsiranda kažkoks privačios teisėsaugos struktūros, tai matyt rodo, kad valstybė jau yra neveiksminga ir faktiškai žlugusi. Bet tam tikrų žlungančios valstybės požymių, nu, aš atvirai pasakysiu, matau, aš vėlgi norėčiau pratęsti tą tokio bestuburiškumo ir prisitaikėliškumo naratyvą. Tai pažiūrėkite, jeigu kalbėtų apie tą teisininkų mokymą, tai pas mūsų teisės autoritetai dažniausiai kaip teisės autoritetai yra pateikiami ne partizanų teisininkai, kurie ten 1949 metais prisidėjo prie Lietuvos Laisvės Kovos Sąjūdžio tarybos deklaracijos kūrimo, bet tokie, kurie sėkmingai iš smetoninių teisininkų perėjo į sovietinius teisininkus. Pavyzdžiui, pas mus išeivijos teisininkai beveik kaip nebeegzistuojantis, arba tiksliau dar neegzistuojantis, jie nėra labai pripažįstami. Arba dabar labai garbinami kartais žmonės, kaip autoritetingi teisininkai, kurie iš Sovietijos persiorientavo į nepriklausomą Lietuvą, galbūt kažkada apsigynė disertaciją apie stribus arba apie tarybų valdžios kūrimą Lietuvoje. Yra bent keli tokie, tai iš tiesų tas toks moralinis indiferentiškumas. Jis priveda prie to, kad na, kaip čia persiekėsi, gal tas Paleckis rytoj bus valdžioj. Tai nors reikėtų suprasti, tai dėja čia neįvyko jokio lūžio, nei ugdant teisininkus, nei teisės mokslę ir tikrai mažuma teisininkų šiandien, pavyzdžiui, prisilaiko gerai, kad pavyko būti, pavyzdžiui, konstituciniam teisme, tai kažkuria prasme įprasminti, kad tikroji Lietuvos valdžia, pavyzdžiui, okupacijos metais buvo Lietuvos Laisvės Kovos Sąjūdis su jo deklaracija. Tai, bet žinokit, aš manau, kad didžioji dauguma teisininkų turbūt su to nesutiktų, netgi sakyčiau, yra netgi kritika, kad mes čia greunam vos ne konstitucijos pamatus, sakydami, kad štai iš ten konstitucija kyla. Tai tas lūžis dėja neįvyko ir nežinau, kiek čia kartų dar turi praeiti, nes tos jaunesnės kartos tarsi savaime turėtų nubraukti visą praeitį, bet žinot, teisininkų gyvenimas galbūt visada būdavo atskiras nuo likusios visuomenės gyvenimo, tai dėl to šiek tiek atsilikęs. Man kažkaip rezonuoja su profesoriaus Landsbergio žodžiais, kai aš su juo kažkada prieš porą metų kalbėjau, jisai, na, į gelmes mes nuėjom į tą atsiskyrimą ir paskutinio karį išėjimą ir jisai sakė, žinot, buvo tokių veikėjų, kurie pasakė, niekur jūs nuo mūsų nedingsite, mes jūs valdysime per teismus. Ir man tas pasirodė, nu, labai kažkoks toksai, nu, labai toks arogantiškas pareiškimas, bet aš staiga, vat, randu tokį tekstą, kurį Rimvydas Valatka nesiai parašė, kuris sako, kad valstybėje susiformavo teisėsaugos mafija, kurios bijo politikoj, kas yra blogiau už banditų mafiją. Tai jūs sutinkat su to, ar čia per stipriai pasakyta gal? Aš savo Facebook'e parašiau, kad aš su to sutinku. Galbūt nesu visais Rimvydo Valatkos aprašytais jau konkretesniais epizodais. Bet taip aš šitą matau, nes iš esmės, pavyzdžiui, mes didinam teisėjams atlyginimus. Tačiau yra teisėjų, kurie
iki šiol turbūt nesugebėtų parašyti nei trijų, nei keturių sakinių savarankiškai ir tame pačiame konstituciniam teisme, iš kurio aš atėjęs. Tai man pačiam teko liudininku būti. Kad tokie būdavo paskirimai idėja, tai aš manau, kad ir kituose teismuose tas egzistuoja. Man visada yra apskritai įdomu. Žinot, teisėjas toks sudėvintas, bet kai pamatai iš vidaus, na, ir kai pamatai, kad yra teisėjų, kurie realiai, ne tai, kad nesuvokia, kas ten parašyta, bet nesugeba sklandžiai išdėstyti 4-5 sakinių, tai tikrai apima nerimas. Ir aš, pavyzdžiui, kada dabar kai nors bylą nagrinėjimą, mėginu iššifruoti, ar tikrai teisėjas pats priminės tą sprendimą, ar už jį kas nors parašys ir tiesiog, na, galima sakyti, teisėjas tik tai perskaitys. Tai daug yra čia tokių, matyt, niuansų, bet ta mafija tikrai tam tikra prasme egzistuoja, gal mafija reikėtų sakyti, kad būtėse vis dėlto, nu, ne visiškai atitinkantys šitos požymius, bet akivaizdu, kad yra tokia pakankama ir ši kova tik tai už savus interesus, absoliučiai nepaisant jokių valstybinių interesų ir tas dėja kartais pasireiškia, bet žiūrėkit, visą laiką čia akcentuojama, kad čia atlyginimai maži, dabar dar kas nors kokios kitos problemos iškyla, bet tie teisėjai, kurie priima akivaizdžiai, pabrėžiu akivaizdžiai nekokybiškus sprendimus, ar jiems kas nors atsitinka? Dažniausiai ne, tai aš galėčiau pateikti begalės tokių pavyzdžių, netgi nenusišalina nuo nagrinėjimo bylų, kada yra akivaizdus interesų konfliktas arba atmeta Strasbūro jurisprudenciją gindami Rusiją. Tai mano požiūriu, nu, tikrai teisme neturėtų tokie žmonės dirbti, bet čia yra kaip savo tokio klano interesų gynimas, jeigu vieną pajudinsi, tai, na, žinot, gali pradėti birėti. Ir, na, nepaisant didinamo atlyginimo, galbūt kitų garantijų, realiai teisingumo kokybė, aš drįčiau sakyti, negerėja, o prastėja. O politikai, žinot, kadangi ir politikų kokybė, man atrodo, prastėja. Nes galima nesutikti daug kur su profesorium Landsbergiu detalėse, bet jis apskritai išdrįsta kritikuoti teismus. A dar pasižiūrėkit, kas iš dabartinių politikų apskritai, nu, bet tam reikia turėti kompetencijos, tam reikia turėti argumentų. Tai aš manau, kad praktiškai, nu, aš